Ne čiukartas žuvis. O. Gera, gera. Ir iš tikrųjų ieškosim aktyvaus ešerį. Op, sėdė. Vaizduokit. Šitas termosas yra lygiai tokios pačios talpos kaip šitas. Šiemet jau ne vieną kartą iš tikrųjų labai smagiai pasigavo tų ešerių, pasitaikė vienas kits bonusiukas. Tai žiūrėsim, kaip čia šiandien bus. Už langą dar truputį rūkas, saulės nesimato, tokia apsiniaukos diena. Vėjas irgi gana šau iki 10 metrų per sekundę. Tai iš tikrųjų ant atvirų vandens nelabai pastovėsim, tai ieškosim kažkokių užuovėjų ir tikėkimės, kad ten bus vienas kits ešeriuks, išeis jį pagauti ir jum parodyt, kaip kas ir ranku. Tai ką, važiuojam ir susitiksim jau ant vandens, na jau taške, iki pasimatymo. Ką, draugai, jau prie tvenkinę, viską susikrojau, užsidėjau šitą reikaliuką, kad gerai matytumėt ir gerai girdėtumėt. Už nugaros tai jūra. Jūra, jūra, man lyg į kelių dangus, lyg pažastų. Tai kaip ir minėjau video, kad ieškosim kažkokios užuovėjas, kažkokią kanaliuką, kažkokią įlankus, kur būtų mažesnis vėjas ir eitų mum pažiūrėti. Na ką, šokam į šitą valtelę ir judam. Jėga. Na ką, bičiuli, atvykom į tašką. Ir kai visada mano rudens top fišą pušėdą dedam 2,5 ir iš tikrųjų ieškosim aktyvaus ešerį. Jeigu nerasim aktyvaus, o aš tikrai žinau, kad čia jis yra, ir jeigu jis nebus aktyvus, reiškia, imsim kažkokį kitą galvominuką, kitą sistemą ir mėginsim jį išprašyti. Tai kaip visada pradėsiu su keliais prasukimais ir pauzikį, o vėliau žiūrėsim iš eigos, kaip čia bus. O ką, pirmas metims. Biški nedamečiu, kur norėjau, bet niek. 5 gramai. Ir žiūrėsim. Pauzikė nedidelė.
porą prasukimų. Vėl pauzikė. Vėl prasukimai. Šiaip tai būtų labai gerai, kai jis būtų aktyvus. Nereikėtų kažkokio kito lėtesnio pravedimo ar netgi kitos sistemėlės. Buvo kibims, turim žuvį. Nedidelis. Bet pirms ketvirtų metimų. Jo, gerai. O, ir atsikabino. Turim. O, šitas piktas. Nu, kaip visada, turi atsikabinti. Op. Opa, turim. Turim. Turim kažką gerą. Opa, koks išryjas. Opa. Opa. Nu, nejudėk. O, bičiuliai. Fish up, flits. O. Kokias spalvas, auksinis, gražus, pažiūrėkit. Taškuoti visas. Kažkas tokio vau. Grožis. Gražuolis. Auksinė žuvelė. Sako, reik sugalvot norą ir paleist. Na, bėk. Jėga, draugai. Nu, ką. Žodžiu, prasukimais neveikia. Nu, kaip veikia, turėjau kelis kibimus. Realiai beveik visi atsikabino. Sakyčiau, kablį aštresnį. Dabar kibims ir iškart yra. Ir ką dabar darau? Darau kitą pravedimo techniką, tai daužau į dugną. Keliu dumbliuką nuo dugno. Vieną kitą kriauklikį atsitrenkęs. Wolframs iš karto skleiš garsisai. Taip pat kreip ešerio dėmesį. Pažiūrėsim. Po kol kas, kiek suprantu, jie visiškai neaktyvus. Tai taip, ein vieną kitą suvilioti.
tikėkimės ne paskutinis. Op, turim. Op, kaip gražiai. Dar vienas neblogas. Ateik, ateik. Prašau. Davyt. Vėl. Fišap. Tulėt. Gražus. Mažesnis, bet vis tiek jėga. Nu ką, leidžiam vandenuką. Op. Liuks. Op, turim. Irgi bus neblok. Ant pauzės. Šiandien labiau noriu vabaliuką. Ai, ne. Ižuolė. A, nu toks pusėvelnė. Vėl lietuks. Leidžiam. Ir vėl. Oho, oho, kebra. Čia yra gers. Oho. Oho. Gers. Nu, nelabai gers, bet... Bet jau žiauri. Energijos pilns. Džigriks, beveik dropshots. Ir štai, gražus išėrys. Ir flituks fishup. Ką? Leidžiam šitą grožį. Į vandenuką.
Nemažą turim. Labai daug kelmų, ko nepalysti po kalmais. O. Gražuolis. Vėl ant fiša flituką. Nauja vieta ir iš karto žuvis. O, gera, gera. Rašo valą daug. Ką, bičiuli, nauja vieta ir štai kusešerys. Oksai. Ir vėl fish up. Na ką, žadėjau kažkurioje laidoje papasakoti šiek tiek apie termosus. Tai yra gan su žvejyba vis tiek susijusi tema, nes tiek vasarą, tiek rudenį, tiek žiemą mes naudojam termosus ir tai yra mūsų labai dideli pagalbininkai. Ir vasarą mes ten pilamės gal šaltus gėrimus, kažkas mėgsta, aš vis tiek vasarą irgi arbatą piluosi, nes man arbata labai gerai numalšina troškulį, kada karšta. Žiemą jau čia savaime, aišku, mes pilamės arbatas, kavas ir gal kažkas sriubas ir taip toliau ir panašiai. Tai, bet dabar ne apie tai. Prieš mane stovi du termosai. Tai mano vienas senasis termosas, kuris tikrai gerai laiko, turiu jį nemažai metų ir kuo patinka ši firma, kad tai yra lifetime garantija. Lifetime garantija išvertus, tai yra visą gyvenimą yra garantija. Aš jau pakeitęs šitą termosą, o šitą indą pagrindinį. Esu du kartus. Jeigu kas sugenda, keičia be problemų, nueina tai atstovybė, pakeičia be jokių ten klausimų ir taip toliau. Nekeičia tik tai puodelio ir šito vidurinio dangtelio. Tai va, aš kadangi mėgstu tikrai nemažai atsigerti arbatos, aš imu litrinį termosą, nes man tai yra pakankamai visai žūkliai. Ir dabar gavosi, kaip gavosi. Gavosi, kad gavau, žiūrėkit skirtumai, ne, gavau termosiuką dovanų. Džiairuši, tai yra japonų firmos termosiukas, gal ir nesenas gamintojas, nežinau, tai iš tikrųjų nesidomėjau, bet gau dovanų ir, kaip sako, dovanota marklė ir kis nežiūrima, ne, dantis, ne akis. Ir esmė kokia, gavau galvoju, o, fainai, nedidukas termosiukas, pusė litro galvoju, kažkada kokia jau pietakį žvejybą ir kažkur išeisiu, tiesiog. Nu, nereikia man to litro, iš tikrųjų, nes didelis į kuprinę, čia mažai telpa, nes, nu, pasižiūrėkit. Dar galvoju, bus čia labai, labai man geras pagalbininkas tokiai, tokiai mažai, kaip sakoma, pusdienio žvejybai, ten 2-3 valandų kartai žvejybėlį pasimt arbatytės. Ir mano, nežinau, ar jūsų nuostabai, aš piluosi į jį, suprantat, arbatą, pilu, ir visas litras man subėga. Įsivaizduokit, šitas termosas yra lygiai tokios pačios talpos kaip šitas. Matot?
Aš galvoju, gal man vaidenas, iš tikrųjų, gal, nu, tai būna gyvenime, kad, nu, pripranti prie kažko irgi nesidomi naujienom visokiom. O pasižiūrėkite, koks kompaktiškas terbosiukas ir pilna, čia yra litras, čia yra litras. Tada, kai tai savo nuostabai pradėjau gidomėtis, kaip čia taip yra, nu, kaip gali tokia bandūra būti ir va toks yra būdų litrai. Esmė, kad japonai padarė naują sistemą ir šitas termosas yra jo sienelė labai plonytė. Realiai visą tūrį mes pripilam arbatos ir tartų sienelių įdėta kažkokia tai super duper medžiaga, kuri labai gerai išlaiko šilumą. Iš pat pradžio aš netikėjau netgi, kad jis laikys šilumą. Tiesiog tikrai jums sakau, kad netikėjau tuo ir apie šamus berods aš pradėjau pirmą kartą panaudojau šitą termosą ir toj laidoj pradėjau jį testuoti. Dabar aš jį jau vežuosi gal į 8 ar 9 žvejybą ir galiu pasakyti taip, šitas termosas tikrai laiko gerai karšti, nes aš pats tai išbandžiau. Kas dar man patiko dar šiame termose, pasižiūrėkit, ta faina rankina guminė, tai čia ir viena. Man vadinga pudelis, kad jisai visada atsisuka į tą pačią vietą. Tukšt, viskas, užsukom, aiškiai, tvarkingai. Ir dar kas man labai patinka, tai pats pilimas. Kas nepatikdavo stendinį. Nu, čia biški gaunas. Čia atsukia ir jisai bėga, tai ten, nu taip yra. Ta čiurkšlė, kaip sakoma, reikia pareguliuoti. Nėra čia didelė bėda, bet, kaip žinot, eiti atlikti gamtinius reikalus į krūmus ir namie, nu yra skirtumas. Tai va, esmė yra kame, kad žiūrėkit, kaip fainiai padarytas yra pilimas. Paspaudžia mygtuką, atsidaro aselę, žiūrėkit, niekur neapsipilsi, nepripilsi. O, grinai kaip iš kokio arbatinio. Prisipylėm, paspaudėm, užsidarė, viskas labai standariai ir taip toliau. Pliusas kame šito viso reikalo? Mums nereikia atsakinėti viso kamščio ir išleidinėti nu, nemažo šilumos kiekio. Ir tai, ką tai duoda? Tai duoda, kad jūsų arba tarka, ar kažkoks pasirinktas gėrimas dar ilgesnį laiko tarpą išsilaiko šiltas. Tai va, čia man kaip seneliu, kaip aš sakau, spyris į užpakalį, kad reikia visada domėtis naujovėmis. Ir niekada jau neusiciklinti ant kažko nusipirkus, kad tai yra gerai. Nu, pažiūrėkit, kiek pažengė viskas į priekį. O aš taip, jei būčiau dovanų negavęs ir būčiau ir numiręs su šiuo termosu, nes čia lifetime garantija. Tai va, ačiū uždėmesi ir iki.